Gali būti taip, kaip jūs prognozuoja dabar. Gali būti taip, kad Udovickis pasidarys, taps finale. Kai, jeigu bus paviešinta ta informacija, Udovickis taps, na, Nausėdos tokiu Burisovu. Nu, aš pirmiausia, tai kiek žinau, ponas Udovickis yra ukrainietis. Tai čia matyti jau gali skiria nuo tos paminėtos pavardės. Tai labai svarbu, žmogus, kuris ukrainietis yra ir jaukiasi ukrainiečių. Kita vertus, nu, aš net negirdėjau, kad ponas Udovickis būtų patarėjęs prezidento. Ar kažkokia tai kitokia. Na, jį čia taip, aš taip tos užuominos duoda suprasti, kad čia va, šitaip buvę ir pono Bako, ir ten visos tos kitos, kitų Višniausko, Matelio ir taip toliau. Mes tikrai, Rūta, mes tikrai puikiai žinome, ir turbūt būtų seniai nuskambėję tos istorijos ir viešai, kad ponas Udovickis ar kažkokia tidoksenai patapo prezidentų patarėjų. Nu, nebuvo to. Ne, to nebuvo, bet tai... Gal iš tos komandos, kas jinai yra dabar suformuota, padarėjau kažkas, tai ten kokį nors santykį turi, bet mes nežinome, nes viskas nuasmenintai yra. Tai tikrai nemanau, kad šitoje istorijoje, vat būtent tas vaidmuo yra toks, kuris čia galėtų daryti analogus su prezidento Pakso, kurio ten nuodėmės visos yra iš esmės paneigtos teismuose. Taip. Tai tikrai ne, ir šita situacija, bent jau mano nuomonė, jeigu ta komisija būtų pradėjus darbą kokiais nors 20 metais ir va, darius tą nuosekliai ir pabaigus, tada taip sakytum, žiūrėkime, nes ten yra, mano galva, tuose išvadose yra ir daug tai tokių šokiruojančių dalykų, kurios tikrai reikia taisyti, sisteminių dalykų, kalbant apie kriminalinę žvalgybą, žvalgybą, kas ta informacija, kas užduotis gali formuoti, kas tą informaciją gali gauti, kaip jinai, kaip vykdoma politinė kontrolė, kas demokratinėse valstybėse yra ir daugybė dalykų, kur ten tikrai daug reikšmingo darbo padaryta. Bet kalbant apie, na, tas, sakykime, pasiekmes, tai dabar, aš ir kažkada, kai komisija pradėjo dirbti, pasakiau, kad taip, tokia teisė turi, bet na, yra rinkiminės kompanijos kontekste. Dabar pažiūrėkite, prezidento retorika sako, čia man bando pakenkti rinkiminį kompaniją. Dar daugiau, na, čia nu, toks pigus nusipratimas, žinote, galbūt Bakas, kai buvęs Skvernelio štabo vadovas, jaučia kokią nors nuoskaudą dėl to. Taip, norėjau paklausti jūsų. Aš galiu tik tai patvirtinti, kad ta kompanija prezidentinė, kaip kokie ten bebūtų, bet galiu padėkoti nu, pagrindiniams savo oponentams ir Nausėdai ir Šimonytei, jinai buvo maksimaliai korektiška. Man atrodo, kiek jūs prisimenate, nežinau, kaip atrodė šalies, bet man atrodo, bet tokių, žinote, kaip še pilimų ten kažkokių tai didelių, tikrai buvo korektiška, tai kokių nuoskaudų gali būti, žmonės pasirinko ir viskas. Pralaimėjimas, tai dabartinė... kai kam yra nuoskauda, ponas Bakas labai ne, asmeniškai. Žinokit, viskas, kiekvienas pralaimėjimas verčia tave eiti į priekį ir permastyti galbūt netose varžybose dalyvavoje, tai čia vat irgi yra niuansas. Bet mano kokia yra galutinė išvada šito istorijoje, tauta šito istorijoje turi būti teisėjas ir savo nuosprendinai paskelbs po poros mėnesių. Hmm. Dabar žiūrėkit, ten visokių tokių momentų buvo, kur spaudos konferencijai, pavyzdžiui, paaiškėjo, kad šita komisija vėl kėlė Stončaičio teisės dirbti su slapta informacija, problema kažkokia tai, o pats Bakas, jisai gavo tą leidimą dirbti su slapta informacija, ar jisai ir buvo pirmininkų neturėdamas tos? Ne, žiūrėkit, ta Stončaičio istorija irgi čia chrestomatinis pavyzdys, kai oponentai, mūsų konservatoriai bandė pasinaudoti irgi tokiem, žinot, susilpinti antikorupcijos komisiją ir kaip panašu, taip ir nepavyko su Stončaičiu susitvarkyti, tai dabar jie daro kitais būdais. Tiesiog jau nėra kaip tai, tiesiog blokuoja visus tyrimus. Prisiminkim stadiono istoriją. Tai Baltkapo istorija, tai tiesiog pasakyta buvo, kad na, mes netirsime, nors tikrai komisija ir opozicija ir komisijos pirmininkas darė visus žingsnius, kad būtų tyrima. Bet ta istorija neturi iš vis jokio dabar ir nebuvo šitoje komisijoje, kiek žinau, keliama, o Vytautas Bakas turi teisę dirbti su visiškai slapta informacija. Mm, labai gerai. Pats paminėjote šitągi Baltkepo, šitą Stepukonį. Kaip jūs vertinate Kiškio poelgį išvesti per užpakalinės duris, saugant Stepukonio privatumą? Jeigu tai būtų daroma kiekvieno atveju nuosekliai, aš sakyčiau taip. Kol nėra, žiūrėkite, teismo sprendimo, tol mes visą laiką nu, tyrimo pradėjimo nuteisime. Bet žiūrėkite, ką mes turime.
Šarūnas Narbutas. Aišku, čia kita institucija veikia daugiau. Antrankiai uždėti, vedžiojamas po teismo salę, rodomas, šlapęs, visą kitą, kalbama, komentuojama. Garsioji testų pirkimo byla mūsų vyriausybės. Ne tai, kad informacija, medžiaga nufotografuota nuo tyrėjo stalo teikiama viena žiniasklaidos priemonių, kuri iš karto tą deda į savo kabutėse tyrimus. Ir čia kažkokių tapatybių nereikia nuslėpti. Kada padarė protestinius veiksmus viceministrės sveikatos kabinete, turbūt po 3 sekundžių tai buvo jau išviešinta. Turime istorijas, kada netgi asmenys, kurie yra sulaikomi gatvėje, filmuojama kažkaip netyčia tas procesas. Tai va tų 2 standartų taikymas iš tikrųjų yra šlikštus. Vieniems yra daromos sąlygos vat tokios, kitiems yra atvirkščiai, netgi pasakoma iš anksto, ten vadinamu to off the records režimu, kad žiūrėkite, būkite ten kokioj nors Vyšnių gatvėje, kokią tai valandą bus įdomu. Nu ir va, tai šiuo atveju, nežinau, Rolandas Kiškis jis tikrai nėra Kiškis, kad būtų bailus pareigūnas, tikrai yra drąsus. Ir toks sprendimas, jisai yra, matyt, žiniasklaidos suvoktas yra, va, kaip ir paminėjau, žiūrėkit, vienus mums pateikėte ant liudelio, kitus saugote, tai kodėl saugo? Tai čia vat irgi klausimų yra, kodėl tyrimai nepradėti, buvo komisijoje neleista pradėti, kodėl saugomas yra, kodėl dabar vat kokia kardomoji priemonė, kodėl daugybė yra kodėl ir atsakymų nėra, kodėl tiesiog paprasčiausiai. 40 milijonų eurų, va taip, va, o jūs pabandykite neatsakyti kokiam nors komerciniam bankui į anketą, geriau pažink savo klientą. Vaikai gauna, 14 metų vaikas gauna laišką su grasinimu, kad jeigu tu neatsakysi anketoje į klausimus, mes tavo kortelio užblokuosim, kurios jis negali atsidaryti, bet tėvų sutikimo, kur tėvai po 10 eurų perveda ten į mokinių pietui ir sako, čia mes žinot, pinigų prevencijos plovimo programą vykdome. Tai yra gyvas pavyzdys, ir turbūt ne vienas tėvas tą patyrė, ką aš dabar pasakoju. Tai va, tu kodėl yra labai daug.